Trečiadienio naktį trumpam sustiprės aukštesnio slėgio laukas. Didesnių pragiedrėjimų pasirodys tik vietomis. Pirmoje nakties pusėje kai kur dar iškris negausūs mišrūs krituliai. Pūs stiprokas šiaurės vakarų vėjas, tik paryčiais jis rims. Daugelyje rajonų šlapius kelių ir šaligatvių ruožus sukaustys plikledis. Dieną iš vakarų artės naujas ciklonas. Dangų dengs vis storesni debesys, tik iki pietų vietomis dar pasirodys saulė. Pradedant vakariniais rajonais į šalį plis krituliai. Šlapdriba, sniegas. Pajūryje ir pietvakariniuose rajonuose šlapdriba lietus. Vėjas pasisuks iš pietų. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje temperatūra kris iki 2, Kaune 1 laipsnio šalčio. Klaipėdoje termometrai rodys 1 laipsnį šilumos. Trečiadienio dieną Alytuje bus 3, Kaune 2, Vilniuje 1, Klaipėdoje 4 laipsnį šilumos.